rytas truputėlį brėkšta, toks rūkas, kyla toks lengvas rūkelis ir du žvejai seniai ribokai, valtį, pasimaitinę taip, čiuk, miškalėlės užmelį. Ankstyvas rytas taip ant miego trauka prieš žveitimą taip. Puh, vienas kliovas, antras kliovas, jie užsikaipojo, saulytė išlenda, oras puikus, rytas. Žiūri, ten kažkas su valtim pradėjo, o tie gal, nu dabar eina, dabar eina. Girdi, kas atsisko, eina, motorinė valtis ir iš paskos suslydė. Merga kažkokio, toks kleskas, tokio čia ir papas, reiškia, plevesoja, šikna plevesoja. Ir visą marę, kiek lygi, būtis per tas plūdės, per balus nutraukė. Na, sako, kurva, blėt, aš užmušiu, kurva, dar ir tą vairininką, blėt, ir tą baugą, kurva. Bet ten gražiai merga, nu, baigtų mušti. Tai vis tiek, abudu pidrastus, reikia, nu, pažiūrėk, balus nutraukėm, viskas, mesgi čia pasišėlė, rupužiu. Ir tik tai balus susireišo naujus tik miškėlės ir vėl. Vienas neišlaikęs, tik tai griebė švino gabalą iš valdės. Tai, pėsik tai, merga tik, tam nebaulio, pum. Ir sako, kurva, tam. Blet, paskendau, o su motorka tas, kaip varė, taip ir nuvarė, taip ir net neatsisukęs, ten yra ten ant tų slidžių kažkas, ar nėra. O tie sako, taip, velnės reikia gal tą mergą traukti, vis tiek, jėzus, vienas į vandenį, kitas su pririklavo arčiau, tas ištraukė, ta tik buvo prie valtis, kai kabino, čia su šniu, ištraukė į krantą, dirbtinį kvepavimą greitai duodam, iš burnos į būtą, kitas ant krūtinės, žmonos įbūtume tas ant krūtinį svaro. Tas kur ant krūtinį sako, blėt, man atrodo, kad čia kur ne tą ištraukytų. Tas kitas, kur žmonos įbūrna valia, suo. Blėt, ir man taip atrodo, kad ne tą. Kur vaiškiai, ne tą, pasižiūrėk, na tai buvo nusaslėdėmo šitą, blėt, su pačiu žom.